Kokią muziką klausot, kokios, nu, kokios tikite sulaukti? Aš tai viską klausau, atrodo, kai... Na, aišku, dauguma rusiškos. Nu ir popso labiau, turbūt, nežinau. Lietuviško. Nu, ypač kambarėjai na rinktiniai. Nu jo, dabar atradom naują tokią vestuvinę, nežinau. Grupė Baika, tai nežinau, kiek ten daug žino, ja. Pažiūrėsim, ar bus Baikas. Tai, kai žinot kelią tranką, jeigu ką rėkėt. Laužo šviesa. Teisingai. Prašau. Pasakė. Aš pasakė. Jo. Tik ten pažiūrėjai iš karto jau keli ranką. Aš prisiminiu, aš taip galvoju pažiūrėjau. Gerai, tai aš tokių neklausau senų. Aš ten, kai sėdėjau, irgi labai daug visko žinojau, atrodo, dabar tai viskas, nei vienas dainos. Myliu žinotą Eriką, man atrodo, ne? Erika. Žiūrėtume, tai tikrai žinos. Net negirdėjęs aš tai. Aš girdėjęs, bet nepasakysiu tikrai. Nu, įsivaizduoju. Saulė. Taip, taip, prie Belhardį čia buvo. Gerai, šitą... Šitos tai aš tikrai net negirdėjęs net. Neįsivaizduoju. Dorosas! Wow. Ne, aš vienu metu, vienu metu. Aš keičiau, aš visai. Aš noriu papasakoti istoriją. Džendžiai sinkatas? Vienas, du, trys, nėra. Palaži, to reikia prisiminti. Net vaikai dainuodavo darbę šitą dainą. Pirmą raidę galima? Su šakočiu susiję. Tai... Šventinis Bankuchenas? O. Finger, free finger, ne? Nu, no, tokių aš neklausau. Man ten geriau kokios ryčkos. Tikiai atsidaro, nu, duris negaliu įeiti, žinai šitą? Uh-huh. Nu, tai va, čia ir buvo. Bet man jie ne. JBC suvienėlis. Sako, popso, aš popso tada reiškia daugiau, tu čia visus tuos. Gavau naujai lietuvai, bet turbūt ne naujai lietuvai. Įva? Ne, įva. Tai tu jau spėjai dabar aš? Ne. Klausyk. Šeši devyni dangoje? Ne. Aš gavau čia Kariną Kristo. Atlanta? Tu Babarskas pasakė tau? Kelk ranką. Kernagis? Ne. Kerbėdis? Ne. Kažkas tikrai vyresnis. Stakienas. Ką tu? Popsą klausos. Čia vieni vartai. Nemanau. Labai abejoju. O mūsų kaktusai nežydė, mūsų kiemė kaktusai nežydė. Tautinis brandas, ne. Ne. Bernužėliai? Ne? Bernužėliai? Ir dar žinai, kada grojo kambarį pas mums. Kaip vertinat pasirodymą savo? Nu, aš... Ai, savo tai gerai, mintas tai prastokai. Tai sakė savo vertinę, ne mano.